Laidą pristato šveicarų kompanija Leomask Switzerland. Labas vakaras, gerbiami televizijos kanalo Delfi TV žiūrovai. Žinot, jeigu prieš 30 metų aš būčiau pasakiusi kam nors, kas pas mane šiandien atvažiuos į svečius, tai pusė damų prie televizorių būtų apalpę ir padidinę garsą bei ryškumą. Taip. Šiandien mano svečias vienas iš legendinių brolių Storpirščių. Gediminas Storpirštis. Labas, Gediminai! O aš stoviu atsistojus, nes taip išsipuščiau, kad negaliu pajudėti. Labas, Gediminai. Su artėjančiam šventu. Kaip nuostabu, čia yra tavo kas? Čia yra mano muzikinio kūrybinio kelio apžvalga. Viso? Viso. Tai tokia netrumpa trijų dalių išėjo. Tik. Tai tu suskaičiuosim, kiek aš labai suspaudžiu. Suskaičiuosim, kiek tau metų. Klausyk, aš turiu tau įsikabinti parankę, nes tikrai kitaip tikrisiu. Au! Į tokius rūmus tik tai už parankę. Tai be abejo ir truputėlį šlubuojant nedaug palauktoje. Taip. Pamatysi prie lovelės angelėlio plunksnelės. Klausyk, tu čia suintrigavai mane su ta savo dovana. Ir turėsi man dabar papasakot, pirmiausia, tai kodėl šaknis? Ką? Nes labai nebanalus gi pavadinimas. Trumpas. Ai, dėl to, kad trumpas iš tikrųjų. Jo, nu tai vis tiek kažkaip tai seniausia dainuojamoji poezija yra mūsų liaudės dainos. Nežinau kitos tautos, kuri turi tiek tautosakos, tiek liaudės dainų padavimų, myslių, minklių ir taip toliau. Va taip, pliauškės atrodo. Ko čia dabar šaipais atėjęs į svetimą laidą? Įdomu, dar taip nemačiau. Kad pliauškė tai būtų atliekama? Jo. Tu čia esi rimtoj laidoj, čia tau baig juokaut, čia tokius visokius nemandagius man. Dabar va, aš atsikeršysiu ir paskaitysiu apie tave, nori? Taip. Nu va, nenori, aišku, bet paskaitysiu. Ką darysi? Klausyk, teatro ir kino aktorius. Jėtų. Režisierius, pedagogas ir bardų muzikos puoselėtojas. Dar būdamas trejų, Gediminas Storpirštis įžengė į kino pasaulį ir šis jo nebepaleido. Mokykloje turėjo neliečiamybę ir teisę nesikirpti plaukų, nes vaidino kine. Vėliau atliko pagrindinį vaidmenį filme Amerikietiška tragedija, per naktį tapo geidžiamiausių vyrų ir pagaliau visiems tapo aišku, kad yra du aktoriai, broliai Storpirščiai, kurių scenoje ar kadre tikrai nesupainiosi. Sukūręs gausybę vaidmenų teatre ir kine, Gediminas vis dar džiaugiasi kūrybiniais atradimais ir sako, kad jo gyvenimo kelias tai nuolatinė kelionė naujų personažų, naujo kitokio savęs ieškojimo link. O sūnus Ainis, pasukęs giminės vyrų pėdomis, dar priduria, kad tėvas muziką, poeziją ir teatrą pasirinko dėl noro būti arčiau tiesos. Kokios tos teisybės paieškos ir kova prieš primetamas taisyklės, kalbuosi su trims mūzoms tarnaujančių Gediminu Storpirščiu. Labai gerai, labai gerai. Diktorės talentas. Tai Gediminai, iš tiesų, tu esi dabar labiausia kas? Labiausiai senelis. O, tai kiek tu turi anūkų? Tris. Ir visi nepaprastai gražus. Ir talentingi. Ir talentingi. Tikras senelis, žodžiu, ir pasigirti nemėgėjęs. Jo. Per vaikų pasirodymus verki darželį, ar jie neina į darželį ir mokyklą? Jie neina. Jūs auginate juos namie, užtvertus gardelėje? Jie net neina į mokyklą. Tikrai? Jie lavinami namuose? Taip. Nuostabu. O kaip jums taip pavyksta? Čia tėvų reikia klausti. Čia jie taip nusprendė, jie taip ir augina. Jie lankė kažkiek tai mokyklą, bet ryšim su visokiais, kas vyko. Na, tai dabar jau jie ir namie lavinasi. Ir to pakanka? Pasižiūrėsim. Tai žodžiu, jūs turite savo požiūrį ir šito klausimo? Turbūt. Gediminai, visi jūs abu su broliu prisimena labai, na taip, ryškiai ir labai gerai. Ar tu sekei savo brolio Arūno pėdomis, ar čia viskas buvo atsitiktinumas? Atsitiktinumas sunku pavadinti, nes iš viso to kurso brolio, kad tai to vadinama pirmąją Tamuliučiūtės dešimtuką, tai taip susiklosti, kad iš viso to kurso Arūnas buvo vienintelis vilnietis. Taip, kad visas laisvas laikas to kurso, jis buvo nepaprastai draugiškas, jie leido mūsų namuose. Nu, bent iš tikrųjų daug labai laiko. Ir aš tai mačiau. O kur jūs gyveno tuo metu? Mes gyvenome
tuo metu Liejyklos gatvė arba Stepo Žuko gatvė, mes turėjom du įėjimus į namą. Tai čia netoli mokytojų namų prie tom vadinamų Maniuškos. Tai kitaip sakant, tu esi ne tik vilnietis, bet dar ir senamiesčio vaikas Vilniaus. Taip, taip, taip. Ir esi nemažai kalbėjęs apie tai, koks buvo senamiestis ir kokį tu įmyli tą Vilniaus senamiestį. Tai papasako, kur galima nueiti, per kurį lindus, per kurį išlyst? Oi, mano visi maršrutai jaunystės, jie pakito. Labai nedaug jų beliko, nes jaunystė aš nevaikščiodavau gatvėmis, aš vaikščiodavau požemiais, iš, man labai būdavo smagu kiemais, požemiais, kažkokiais tokiais. Įlendi, praeini pro apačią, kažkur išlendi kitą gatvę ir taip toliau. Ir šiaip visi kiemai būdavo atviri, be užraktų, be vartų tokių ir taip toliau. Ir aš atsimenu Vilnių, jisai buvo pilkas pirmiausia. Samonos, pilkas, reiškia, rūdys, tokia, bet nežiūrint to, jis buvo neįtikėtinai jaukus. Neįtikėtinai jaukus. Man reikėjo iš tikrųjų nemažai laiko priprasti prie, kaip mes vadiname, to torto tokio traukinti. Tai čia, manai, dėl to, kad tas senamestis buvo labai daug jame erdvių, buvo niekieno? Nu, aš nemanau, kad senamestis buvo niekieno, greičiau buvo visų. Ir to tokios, tu nieko neįspėjęs galėjai reiškia, pas draugą užeiti ir ten likti pavakarot gerokai, reiškia. Arba ten tu keliaudvai iš kažkokios vienos palėpės į kitą palėpę, net paskui nelabai suvokdamas, kuriam tu krašte ten nesi, reiškia, ir taip toliau. Tarsime, ten tokiais buvo tokių, nu, svetingesnės turbūt, sakykime, nebuvo tos, sakykime, baimės už spinų ir taip toliau, uždarų. Tai ir paprastesnis, ne tiek daug prabangos tos buvo. Tai tam jūsų bute kiek kambarių buvo, kur susirinkdavo visas kursas? Du. Ir visi tilpdavo? Taip, ten kambariai didžiuliai. Ten vien aukštis kambarių būdavo virš 4,5 ar 4,60. Tai aš visą laiką svajojau apie antrą aukštą, kai ten turėtų kokios kampą savo. Jo, ten tilpdavom, tikrai. Ten nebuvo tokio didelio poreikio turėti aplink savai, pavyzdžiui, 2 metrus laisvos vietos. Ne, tai... Tokio poreikio nebuvo? Nelabai. Ten grindų visai gerai susėsti. Yra 3 kėdės ir pilnai užtenka. O į tave reaguodavo tavo gražuolio brolio bendrakursai? Kaip į maliavą ar kaip? Aš buvau labai gero charakterio. Aha, gaila, kad pasikeitė. Jo, aš kažkaip įlysdavau į kampą ir manęs kaip ir nepastebėdavau, bet man taip atrodė, kad aš jiems netrukdydavau. Aš nereikalaudavau, man patikdavo stebėti. Kartais pastebi dar po šiai dienai tą savybę, aš po kažkokiu darbu, aš taip noriu kokia būti toks, užsidėti tą nematomą kepuraitę ir taip man gera būtų, reiškia, pasivaikščioti, pabūti kažkokiose erdvėse. Tai vienas, sakykime, iš tokių pažinimo pasaulių buvo brolio kursiokai ir jų tas laisvalaikis, jų net kartais repeticijos mane vesdavosi, ten, sakykime, kai jie repetuoja kokią vaikišką medžiagą. Kitas buvo, reiškia, tėvelio draugai, per šventes ir per atostogas. Nors mano tėveliai buvo technikumo du, reiškia, technikumo dėstytojai. Prie mūsų stalo, reiškia, būdavo ir akademikai, profesoriai, katedrų vedėjai arba nacionalinės, reiškia, lietuvių ir klaimo vyr treneris ir taip toliau. Dabar smet, pakankamai... Spalvinga ir verta dėmesio kompanija. Jo, ir tu niekad negalėtum pasakyti, kokio yra rango, nes tai būdavo nuolatiniai juokai, dainos ir kažkokios tokios. Ir... Tai žodžiu, tėveliai pasitaikė lėbautojai. Aš tėvelio niekada nemačiau. Aš mačiau kartais ragaujantį gėrimus, bet niekada gyvenime nemačiau girto. Ne mamos. Skirtingai negu savęs. Taip, tikrai taip. Nesiginu. O kaip tu atsidūrėjai kine pirmiausia ir kodėl toks mažas tapai artistu? Irgi aš netapau tenai artistu, aš tik tai, aš atsimenu, į mūsų grupę atėjo, kaip dabar suprantu, būsimo filmo kūrėjų grupė, keli ten žmonės ir jie ieškojo kažkokių vaikų. Tai va, tai aš
iš tenai, sakykime, pats pirmas patyrimas, man teko ateiti į rytos, reiškia, Antakalnio galėtos, reiškia, vadinamos kino studijos paviljonus. Dabar jau, sakykime, jaunimas neįsivaizduoja, kas tai yra, kad mes turėjom, nu, neįtikėtinus tos paviljonus kino, kur, nu, ką žinau, kokia erdvė, kokia 2000 kvadratinių metrų aukštis, neįsivaizduoju, koks, tenai, reiškia, kokia 3 namų aukštis, reiškia, ten stovėjo tie didžiuliai vadinami digai, 2 kilovatų, reiškia, prožektoriai, kažkokios sienos, kažkokios seni baldai, kažkokie, nu, tarsime, tu įžengiai staiga, nu, sakykime, iš... Kita planeta. Absoliučiai. Yra prietema, yra kažkokios šviesos, tie daiktai, nu, ne iš tavo aplinkos, tu eini ir mastelis, nu, tam, sakyt, piliečiui 3 metų, nu, tikrai, kaip į kokią pasaką įžengiau. Nu, tai aš nieko neatsimenu, kas ten buvo, bet aš atsimenu to įspūdį ir aš niekaip negalėjau, nu, prasme, nu, kaip čia, suprasti, nurimti, arba man viskas buvo taip keis, aš kažkokio matyt, kaip kokiam, nu, nežinau. Sapne pasivaikščiojo, reiškia. Nieko ten neįvyko, bet pirmas įspūdis, kada tu, reiškia, įžengi už mamos rankos besilaikydamas, reiškia, tau buvo kokie, nu, 3-3,5 metų, reiškia. Tai nuo to, paskui, reiškia, ten atsidūriau, būdamas, nežinau, gal kokias 11 metų, ar ne? Tai čia tada, kai ilgus plaukus buvo leista. Jo, jo. Tai vėlgi, reiškia, aš lydėjau brolį. Taip. Tai jis tenai užtruko ir kažkas eidamas, reiškia, ką tu čia veiki, nu, brolio laukiu, gal nori nusifotografuoti, nu, gerai, reiškia, nu, ir, sako, tu patvirtintas, reiškia, štai tu ir atsiduri, prasme, tu, aš tik noriu pasakyti, kad aš esu, nu, nežinau, nu, kaip lapas, ar ne, reiškia, kažkur vėjo nešiojamas. Tai tu tiesiog Dievo dėl nesėdėjai. Tai aš visu. Bet o tu supratai, kad tu esi labai gražus. Ne. O kada supratai? Po amerikietiškos tragedijos? Va dabar gal. O kaip atsitiko, kad buvai pakviestas į savo kultinį, bet bent jau padarius į tave labai populiarių žmogum serialą? Kažkas išdėsi, tai pasiūlė, ten kažko klausinėjo, ieškojo, ir ten pasiruošimas ilgas, apie metus rinko visą komandą. Ir mano bandymai truko, aš nežinau, nu, kokius 7 mėnesius turbūt, reiškia, aš turėjau partnerių, aš jau paskui pradėjau skaičiuoti, aš visų Tarybų sąjungos tautybių, visų. Jau, nu, prasme, Gruzinė, Rusija, Žydė, Graikė, Estija, Latvija, kokiu tik ten... O tu buvai konstanta, nekintantis. Aš manau, kad jie bandė iš įvairių pusių paimti mano tvirtovę ir, nu, kažkaip atpalaiduoti ir pažiūrėti, ar jisai gali, nes jokio pasiruošimo. O ten supratai, ką tu ten darai, ar nelabai? Ne, aš... Man tas, reiškia, filmas buvo... didžiulis virsmas supratimi iš vis, nu, ko reikia. Aš niekaip nesu, man visa ta kino, reiškia, tai, kad tu matai televizijos ekrane arba kino ekrane ir kada tu nueini į aikštelę, nu, tai ten, kaip pasakyti, tos pamokos, jos ne taip pat, kaip pasakyti, viena užduotis, ten net nesaujom, tam kibirais, kasdieną. Tu, prasme, tu filmuoji ne iš eilės. Tu scenarijos neturi, tu gauni išvakarėse. Tu net nežinai, kiek kur kas bus, kas kur bus ir kaip bus. Ir kai tu žiūri į kamerą ir tau, reiškia, nuo kameros koks, nu, 1,5 metro, jis stovi didžiausi folgos gabalai, juos pliskina tie digai, ne? Tu net žiūrėti negali, nes tau, reiškia, akis raipsta, skauda, ašvas bėga, ir tu matai tik tai tą folgą, ir tu turi kalbėti meilės žodžius. Man tai buvo kosmės, aš tikrai galvoju, aš išprotėsiu. Man nesusivesdavo, kad kodėl aš šitai folgai turiu kažką sakyti. Man norėtų sekių, pavyzdžiui. Ir taip toliau, ten daug kažkokių tokių atradimų ir suvokimų, kad tu nieko nemoki. Bet nepaisant viso to, šlovė buvo milžiniška, Gedas Storpirštis tampa geidžiamiausių jaunikių, nežinau, bile kuo, ir kas nutinka Gediminui tuo metu? Kaip šlovė, kaip toli buvo nunešusi?
kaip aš minėjau, aš jau befilmuodamas supratau, kad aš visiškai neturiu profesijos. Mano dėstytoja profesorė Algė Savickaitė, pasižiūrėjus filmą, pasakė, sako, nu jo, nusifilmavai tuo, ką tau davė dievulis ir tėveliai, dabar laikas mokytis profesijos. Ir tai buvo mano galo labai tiklus įvardymas. O Eglė tavo gyvenime kada atsiranda? Aš baigiau filmą, mane nukirpo plikai ir tą pačią dieną jinai sulaukė ir mes nunešim pareiškimus. O kodėl tave nukirpo plikai? Filmas taip reikalavo. Jeigu atsimeni tą filmą, tai... Aš nebeatsimenu. Jo. Aš tik žinau, kad labai gražus kadras buvai. Yra, kada kerpa mane, reiškia, yra nuosprendis, reiškia, elektros kėdė ir mane kerpa plikai. Ir tai buvo viena laimingiausių mano filmavimo dienų, nes aš supratau, kad tai viskas. Paleido. Tai viskas. Aš neturiu plaukų, aš daugiau niekam nereikalingas, aš laisvas. Aš išėjau ir aš šitau kiekvieną vėjo gūsį. Ir, nu jo, aš niekad taip saugiai nesijaučiau gatvėse. Nes tavęs niekas neatpažino? Ne. Plikas tuo metu tai buvo išėjęs iš kalėjimo. Ten, tu matu, net sportininkai to nenešioja. Nu, tu prasme. Čia vienareikšmiškai kalėjimas arba kolonija. Ir jeigu tu plikas, tu eini drąsiai. Ir žmonės nuo tavęs truputėlį skiriasi. Judu su Egle nužygiavot į Santo krūmus. Taip, ir mums užleido bėlės vietą, nes pamatė pliką, reiškia. Ir iš karto susitokėt? Nežinau, už tu jūs aš jau turėjom. Bet tu esi vienas iš tų nedaugelio aktorių, kurie visą gyvenimą taip ir pragyveno su ta pačia moterim. Maža to, kuo toliau, tuo, man atrodo, tai jūsų draugystė stiprėja. Jūs tokie du draugu? Jo, jo, tikrai tai, tikrai tai. Jo, tai čia dar vienas sėkmės ingredientas, iš tikrųjų, tai... Tai, kad jinai yra iš aktorių šeimos, kad jinai supranta, kas yra tas teatras, kad jinai turbūt teatro scenoje, profesionalaus teatro scenoje vaidino anksčiau už mane. Aiškiai, mamos ten kažkokiam, su mama kažkokiam spektaklį vaikiškam. Ir taip toliau, tai yra didžiulė dovana. Sutaupai daug laiko, nereikia nieko aiškinti. Ačiū, mamutė. Kaip sakoma, reik man daryti numiai atnešta arklius. Parėsi, parėsi ir atsigėrsi. Petrelį, įnešk. Nu, įnešk, Ir dabar jau tu tapai teatro pedagogas ir turbūt net labiau pedagogas negu bet kas kitas. Kaip čia pasakyti, iš tikrųjų ta veikla mane traukia, daug labai duoda. Ir aš, kad jinai yra, aš labai tuo džiaugiuosi. Tu negali kažką mokyti arba teikti vaikam, jeigu pats to nedarai. Ir kartais tu pagauni, kad, nu, gal čia galėtume kažkaip lengviau kokį tai spektaklį taip pasižiūrėti, bet jeigu kas nors iš mano, reiškia, auklėtinių jo ir sakys, tai jie daug ką motyvuoja, daug ką, sakykime, tai, ką tu darai arba atrandintų į tėvei, tu turi jiems dar išmokti suformuluoti. Aš stengiuosi, kad užduotis, kurias aš jiems duodu, aš pirmiausia išbandau pats. Jeigu aš pats nesuprantu jo poveikio arba jo reikalingumo arba jo ta prasme, kryptingumo, ką jisai duos, tai aš jos neduosiu. Ta prasme, aš negaliu duoti to, ko aš pats nesuprantu. Tai visa tai, o be to jie dar suteikė man tokią karališką galimybę, kad jie kažkaip tai kol kas visą laiką sutikdavo su medžiugom, kurios man įdomios. Lietuva, pažiūrėk, va tu aš. Lietuva. Tu nevalgai mėsos, negeri alkoholio, rūkai ar neberūkai? Nebe. Neberūkai. O tai dar gal bėgioji? Ne. Ne. Ačiū Dievui, ne. Tai žodžiu, ir tą patį daro tavo vaikai. Nes, kaip pati minėjai, jeigu turi kažkokių minčių,
po baliaus ta būsena nėra labai kūrybinga ir darbinga. Laidą pristato Lomask Switzerland. Natūralios lakštinės kaukės leidžia odai pasisavinti daugiau naudingų ingredientų bei giliai įsigeria. Jauskitės ir atrodykite puikiai. Gediminai, o tu ainis ir dainavimas. Ainiui patiko, jisai nuėjo paskui, bet ne tavo pėdom, jis nuėjo gal dar toliau už patį, ar ne? Taip, jis eina savo kelius ir vis platina tą savo kelią. Ir čia matyt vėlgi, sakau, taip atsitiko, kad toks vaikas gimė mūsų šeimoje. Turbūt teisybės dėlį reikia pasakyti, kad aš pradėjau su vyresniu. Kristijonu. Ir mes buvom nuvažiavę kelias, reiškia, tas vadinamas gastrolės arba kažkokius koncertus, nebūtinai Vilniuje. Bet mes turėjom, man rodos, gal 3 pasirodymus per dieną nuo ryto išvažiavę. Ir jau vakariniam, jau tam visai netoli Vilniaus, man rodos, gal Vievyje buvo. Ir vaikas vakare man pasakė, aš nebenoriu. Aš sakau, brangusis, sakau, liko gal 10 minučių iki koncerto jau pradžios. Sakau, žmonės pirko bilietus, todėl, kad pamatytų tave ir mane. Nu, jeigu tu daugiau nenorėsi, mes to nedarysime ir mes daugiau nedarėm. Susitrėm, kad tai buvo mūsų paskutinis koncertas. Ir man tai yra svarbu, aš nenoriu per prievartą, reiškia. O ainiu aš kartais klausdavau, sakau, gal tu jau pavargai, gal tu... Ne. Sakau, yra tam tikros asmens savybės, yra... kažkokius, nu, dievo dovanų. Lietuva, pažiūrėk, va tu aš. Lietuva, pažiūrėk, va tu aš. Lietuva. Jis įlipa į mašiną, jis už 5 minučių miega. Jis prabunda tik tai, kai mes, sakykime, nuvažiuojame į kokią Kretingą. Jis važiuoja į Kretingą kažkokiu būdu stebuklingus, kai jo atvažiavom. Ir jis kaip agurkas, gyvybingas, atsistrikta, einam greičiau dainuot. O kai aš užnešu dar kokią 4. ar 5. aukštą aparatūrą, man norėtųsi ilgai parimuoti tuose kulisuose, reiškia. Ir ta Špindrikas sakė, einam. Ir dainuoju, ir jiems smagu. Ir klausdavau, nu, kai daugiau, reiškia, per dieną būdavo. Ar nepavargai? Ne. Ta šviesia plaukiais, takais, tu žaizda. Apriš ta šviesia plaukiais, takais, tu žaizda. Kažkokiu, nu, sakau, yra kažkokios tam tikros duotybės. Ir jam taip, nu, kažkaip tai, nu, bent nejutau, kad yra, reiškia, kažkokia traumuojanti arba sunki arba nenorima veikla. Bet šalia viso to, kad jūs esat kūrybingi, žodžiu, išradingi, labai aukštus savo reikalavimus keliantys visi šeimoj, tai dar visi pasidarėt ir sveikuoliai. Tu nevalgai mėsos, negeri alkoholio, rūkai ar neberūkai? Nebe. Neberūkai. O tai dar gal bėgioji? Ne. Ne. Ačiū Dievui, ne. Tai žodžiu, ir tą patį daro tavo vaikai. Taip griežtai turbūt nėra atsisakę. Bent Kristijonas tam tikromis labai saikingai kažką paragauja. Ainis lyg tai girdėjau, gal jau irgi bando sustoti. Sustoti ką? Alkoholį. Nu, kad visai nebe. Ta prasme, nes... Kaip pati minėjai, jeigu turi kažkokių minčių, tai ta, nu, sakykime, po baliaus ta būsena nėra labai kūrybinga ir darbinga. O jeigu tai, ką tu darai, teikia džiaugsmo, tai tu nori būti, nu, kaip su to pasiruošę. Iš tikrųjų, džiaugsmas yra nuostabus dalykas. Ir ačiū už tą džiaugsmą, kurį mums šį vakarą padovanoji. Taigi, mūsų remėjai, Kristijana. Ir tai tikrai įkvėpianti dovana. Aš tikiuosi, tau patiks. Ačiū labai. Ačiū tau iš viso širdies. Ačiū ir linkėjimai visai šeimynai. Buvo nuostabu. Buvo nuostabu, kad atvažiavai ir buvo nuostabu tave tokį atvirą ir tokį linksmą matyti. Tu šiaip vis tiek labai gražus.